Ai, beje, tu susiruošk, o aš grįždama paimsiu vainiką ir iškart galėsim važiuoti. Grįžau. Nu tai ko stovi kaip žemės pardavęs? Nu, ar neatsimeni, Dariau, taigi Laimutė, aš tavo sugyventinė. Nu, bučki duok, ateik čia nestovėjęs. Laima, bled, mes į laidotuvės važiuojam, o ne į laukinių vakarų salūną. O tai kas negerai? O tu matei, kad kas šarvojimo salėje kada būtų gaidė atsinešęs? Pala, galvoju. O prie ko čia gaidys? O tu veidrodį save matei? Tai ne, nakui, nemačiau. 3 valandas salone sėdėjau ir lubas žiūrėjau. O laidotuvėse visi nei nabašniką žiūrės, o į mus, bled, kur man akis iš gėdos susikišt. Tai ir gerai, bled! Zajibala mane ta kurva. Negana to, kad gyva būdama visą kaimą išpiso, tai dar, bled, grabe gulėdama visas gėlės ir dėmesį susišluos. Laima, čia tavo sesuo. Oi, tik nesakyk, kad pats savo meškerės ten nebuvai įmerkęs. O tau gedulas kažką reiškia iš vis? Reiškia, nereiškia, pohui. Nuo šiandien aš vienturtė dukra. Spėk, kam senio palikimas atiteks. Su visu dvaru? Blemba, visai gal ir gražiai, žinok, aš jau baigiu priprasti. Ne, Taip naujoviškai. Aš galvoju, Instagram'e gal Tequila Sunrise pasivadinti. Pizia, kaip gerai sugalvojai. Sakau, paimk tetai už papą.